Gera naujiena Panevėžio gyventojams. Teritorinė ligonių kasa pranešė, kad nebeliko būtinybės savo lėšomis protezuoti dantų. Pateikus prašymą, kvietimas gauti šią paslaugą privalomojo sveikatos draudimo fondo lėšomis atsiunčiamas jau po poros mėnesių. Žmonės dažniau kreipiasi pasitikslinti savo eilės ir situacijos, kokia jų yra eilė, dėl to, kad eilių praktiškai ir nebeliko. Tai yra ir yra ta geroji žinia, kad šiuo metu žmonės dantų protezavimo paslaugos laukia maždaug 2 mėnesius ir turbūt reikės tam tikro laiko tarpo, kol gyventojai įsisavins, kad anksčiau reikėdavo dantų protezavimo laukti ne vienerius metus, o dabar keletą mėnesių. Iš esmės eilės, kurios daugelį metų buvo nuo 7 iki 10 metų, visą laiką Panevėžio apskritis, regionas pirmaudavo tam tikroj srity, kad laukdavo ilgiausiai eilėje pacientai ir protezuodavosi būtent už savo pinigus ir kompensacijų už dantų protezavimą jie sulaukdavo po kokių 7-8 metų. Pasikeitus dantų protezavimo tvarkai ir taip pat padidėjus skiriamam finansavimui, atsiradus daugiau asmens sveikatos priežiūros įstaigų, kurios pradėjo teikti dantų protezavimo paslaugos, jos yra sudariusios irgi sutartis su ligonių kasom, tai pacientų prieinamumas gauti dantų protezavimo paslaugą tikrai yra pagerėjęs ir pagreitėjęs. Jei visgi žmogus pradėjo protezuoti dantis savo lėšomis iš ligonių kasų gavęs pirmąjį laišką, gavęs antrąjį turėtų apsispręsti, ar baigti mokėti pačiam ir gauti kompensaciją, ar prašyti sveikatos įstaigos gražinti sumokėtą sumą. Tokiu atveju odontologams už suteiktas paslaugas apmokės ligonių kasa. Panevėžio teritorinė ligonių kasa primena, gavus pranešimą apie atėjusią eilę, pradėti protezuoti dantis ir baigti privaloma per 3 metus, tad skubėti gydymo įstaigą nebūtina. Tuo tarpu odontologai akcentuoja, kad gyventojai dar turi atlikti namų darbus. Norėčiau atkreipti dėmesį, kodėl kartais užtrunka šita paslauga, nes dažniausiai pacientai laukia to laiško, vadinamo antro laiško. Nors aiškiausiai būna parašyta ir gydytojai odontologai informuoja, kad reikia ateiti būti susigydžiusiam dantukus. Kada pacientas kreipiasi gydymo įstaigą, dažnai mes randam tokią būseną, kad reikia šalinti dantis, gydyti dantis, tai užtrunka ir pati dantų protezavimo paslaugų gavimo trukmė. Šiemet Panevėžio mieste ir rajone teisė valstybės lėšomis protezuoti dantis suteikta 2000 gyventojų, tarp jų 71 vaikui. Didžiausia galima suma per 1700 eurų skirta 7 žmonėms. Tačiau norint jie gauti būtinamas gydytojų konsiliumas. Valstybei kol kas pigiausiai atsieina vaikų dantų protezavimas. Šiemet 31 miesto ir rajono vaikui skirta mažiausia galima suma po beveik 286 eurus.